Po 64 laukimo metų dar vienas šansas tapti stipriausia Europos rinktinė. 95 metais lietuviai jau buvo pasiekę šį etapą, kuomet trūko tik tai vieno žingsnio. 8 sekundės atakui, kaip galingai darė Songaila kala kamuolį. Macijauskas, 2 taškai, 47-34. Kšištofas Lavrinovičius iš viršaus. Slonina. Ir išsaugo į Lietuvos rinktinę. Viskas, paskutinės 11 auksinių sekundžių. Netrukus pamatysite Lietuvos rinktinės triumfą, paskutinės sekundės. Šarūnas Jasikevičius, kuri kamuolį savo rankose ir daro tai, ką daro Sidnėjus, ką darė Sidnėjus olimpinėse žaidynėse. Štai taip, mėly Lietuvos krepšinio aistruoliai, rinktinė, kuri parklupdė visą Europą. Sveikinimai visiems ir ateina padėkoti savo ištikimiausiam, triukšmingiausiam gerbėjam Lietuvos rinktinės krepšininkai. Vaizdas turbūt pats maloniausias, kurį man yra tekę.